Tūkstančiai Pchenjano gyventojų plūsta į šalies įkūrėjo Kim Ir Seno vardu pavadintą aikštę miesto centre. Joje jau rengiamasi 105-ajam amžinu prezidentu vadinamo Kim Ir Seno gimtadieniui. Iškilmės vyks šeštadienį, bet jų mastą ir ruošiamus renginius ši ypač uždara valstybė kruopščiai slepia net nuo pačių korėjiečių. Triukšmingai švęsime didžiojo lyderio Kim Ir Seno gimimo metinės. Pademonstruosime vienybę ir paramą mūsų vadui Kim Čen Unui. Dalyvausiu pasiruošime mūsų didžiojo lyderio gimtadienio metinėms. Į tai įdėsiu visą savo širdį ir lojalumą. Amerikiečių ekspertų žiniomis Pchenjanas galbūt ruošiasi ne tik pompastiškoms iškilmėms. Hopkinso universiteto darbuotojai sako, jog palydovinėse nuotraukose matyti paruoštas bandymų poligonas. Jame nuolat fiksuojamas technikos ir darbuotojų judėjimas. Spėjama, kad branduolinis užtaisas gali būti paleistas kaip tik šeštadienį, bet iš tiesų tai gali įvykti bet kurią akimirką. Dėl branduolinių bandymų sprendžia aukščiausi mūsų vadai. Kai tik jie pasirinks laiką ir vietą, toks bandymas įvyks. Jei informacija apie ruošimą branduolinį bandymą pasitvirtintų, Jungtinės valstijos galėtų smogti prevencinį smūgį Pchenjanui. Tokią informaciją remdamas žvalgybos pranešimais paskelbė amerikiečių NBC televizija. Vyriausybė tai neigia, o Baltieji rūmai į Aziją siunčia viceprezidentą Maiką Pensą. Šis turėtų padrasinti sąjungininkus ir įtikinti juos, kad Amerikos įsipareigojimas jų saugumui lieka tvirtas. Tai problema, bet mes ją išspręsime. Manau, labai daug pastangų deda Kinija. Gerbėjos prezidentą, jis nuostabus žmogus. Kartu praleidome nemažai laiko Floridoje. Manau, jis labai stengsis rasti sprendimą. Kinija šią savaitę perspėjo, kad situacija Korėjos pusėsalyje įkaitusi kaip niekad. Esą karinis konfliktas gali įsipliekti bet kurią akimirką. Jei prasidės karas, pralaimės visi. Nugalėtojų jame nebus. Todėl raginame visas konflikto pusės liautis provokuoti ir grasinti. Nereikia dar labiau apsunkinti situacijos. Už karą ar neramumus Korėjos pusėsalyje teks sumokėti didelę kainą. Pirmąjį branduolinį bandymą Pchenjanas surengė 2006 metais ir nuo to laiko branduolinį ginklą išbandė dar 4 kartus. Komunistinis režimas taip pat kuria tolimojo nuotolio raketas, kuriomis branduolinis užtaisas gali būti nuskraidintas iki Jungtinių valstijų. Šios prie Korėjos pusėsalio jau pasiuntė karo laivyną ir su Pietų Korėja pradėjo didžiausias istorijoje karines pratybas. Reporterė Olga Nikolaeva.